Sveiki, aš esu iliuzionistas Arvydas Stonys. Šimtmečius mano kolegos iliuzionistai atliko triukus su įvairiais daiktais. Atėjo metas perkelti iliuzijos meną į 21 amžių. Aš bandysiu atlikti triuką, kurio Lietuvoje dar niekas nedarė. Dabar visų akivaizdoje nuo žemės paviršiaus dings didžiausias Vilniaus pastatas – televizijos bokštas. Mes nenaudosime jokių specefektų bei montažo. Kamera nuo šios akimirkos nebus išjungta ir fiksuos viską, kas vyks šioje pievelėje. Tad pradedam.